Sveiki gyvi, mėlyjei žiūrovai. Jūsų eteryje Šiaulių televizijos laida Dialogas, skirta artėjantiems Seimo rinkimams, kurie yra numatyti šių metų spalį. Kūrybinė komanda į laidos studiją kviečia kandidatus į Lietuvos Respublikos Seimą. Laida rengiama televizijos lėšomis, o šios laidos transliacija yra apmokama iš Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos politinės kampanijos sąskaitos. Ir pirmasis laidos svečias – Valerijus Simulik. Turbūt jo ir pristatinėti nebereikia, daugeliu puikiai pažįstamas, tačiau vis tik. Šiaulietis, pedagogas, politikas, sporto aistruolis ir visa kita. Trumpai dosie. Rinkė taip, pažįstamas. Esu gimęs Šiauliuose 1966 metais, esu pabrendęs jaunuolis, kaip juokauja mano kolegos. Baigiau Šiaulių pedagoginį institutą fizikos mokytojas, paskui Šiaulių universiteto švietimo vadybą, kadangi dirbau direktorium, tai buvau įstikinęs, kad tos mokslo gudrybės, kurios susijusios su vadybos elementais, tikrai nepakenks mano vadovo darbe. Ir dirbdamas jau parlamente Seime, baigiau neakivaizdžiai teisės magistrantūrą tam, kad suprasčiau vingrybės ir gudrybės, kas yra teisė, kas yra teisinės normos, kas yra kontinentinė teisė, kas yra anglosaksų teisė, kas yra paprotinė teisė ir daugelis kitų dalykų, kas labai dažnai naudojama, bet niekada nekomentuojama. Nes kai šneka profesionalai, jie žino, kas po to terminų ar kažkokia frazė giliau guli. O atėjus į parlamentą, suprantama, įvairių profesijų žmonėm, neturintiems teisinio išsilavinimo, kartais yra sunkoka. Tai ryžausi pasimokiau ir įgijau teisės magistro diplomą. Manyčiau, kad visi dalykai susiję su Šiauliais, man yra pirmiausia prioritetas, esu vietinis, gimęs, augęs ir gyvenu Šiauliuose, tai savo laiką praleidau švietimo sistemai, parlamente dirbdamas buvau ir švietimo komiteto narys, buvau ir švietimo komiteto pirmininkas ir pakomitečio vadovas, dirbau dvi kadencijas Žmogaus teisų komitete, dirbau 2,5 kadencijas užsienio reikalų komitete. Taigi, sričių, kurias dabar suprantu kur kas giliau, yra keletas. Savaime, aišku, niekada nesiryščiau užsimti finansais, nes ten yra labai daug gudrybių ir esu įstikinęs, kad tą sritį turi kuruoti žmonės, tie, kurie tai išmano. Jūs kaip tik ir paminėjote, ar ne, jūsų išsilavinimas yra pedagogas, fizikas, ar ne, pagal išsilavinimą. Ir kada nusprendėt teisę studijuoti, gudrybės, vingrybės. Vis tik yra tos vingrybės teisė, nes mes paprastai suprantam, kad tai yra juodo ant balto parašyta. Iš tikrųjų, tai juodo ant balto rašoma, bet įstatymo priemus yra poįstatyminiai aktai. O va ten atsiranda džiunglės. Arba tik sakant, valstybės tarnautojams suprantamės gudrybės ir sprendiniai, kuriuos paskui yra traktuojamos ir aiškinamos įvairiai. Tai jūs dabar jaučiatės čia tvirčiau šitai vietai. Jo, susitiprinau raumenis, kaip čia jūs minėjote ir apie sportą, tai norint sportuoti, reikia truputį koordinacijos, reikia fizinio pasirengimo, truputį strateginio mąstymo. Tai šiuo atveju Seimo nario darbas tikrai susijęs su teisiniam normom, su įstatymų leidyba, tai yra pirmas darbas, pagrindinis, tai yra darbas komitete, darbo grupiai, komisijoje ir plenarinių posėdžių salėje. Grįžtant atgal prie šiaulietiškų šaknų ir kilmės, jūs mokėtės kurioje mokykloje? 14 vidurinė mokykla, dabartinė Leporių gimnazija. Apsilankot dabar? Tai kartas nuo karto būnu, tiesa jau senokai buvau, bet yra mūsų absolventų susitikimai buvusių. Tai šią vasarą kaip tik turėjom susitikimą daug metų atgal baigtą, daug gražių akimirkų, su klasiokai susėdė prisiminim, bet gražus atsiminimai klasės draugų tarpė yra jau ir mirusių, paminėjom tuos, kurie jau išėjo į kitą pasaulį, gaila, kad anksti išėjo, bet čia gyvenimas. Tai savaime, aišku, Alma Matera, Šiaulių pedagoginis institutas, dabar buvęs Šiaulių universitetas, o šiandien dienai tapęs Vilniaus universiteto Šiaulių akademija. Kaip jinai toliau gyvens, pamatysim, stengsimės padėti, patarti, jeigu reikės kažkam tų patarimų, bet Alma Matera, Šiauliai. Šiauliai.
Valerijau, toks paradoksas, viską, ką jūs minėjote, susitikimai, radio sportas, sporto varžybos, rėmimas, moksleivių krepšinis berods, ar ne? Moksleivių mėgėjų krepšinio lyga. Dabar dar dalyvaujate, priimat? Tai yra, kas dalyvauja, aš esu tas globėjas, kuris šalia, kai yra jiems sunku, su finansais, su kažkokiu patarimu, su kažkokiais organizaciniais dalykais. Visą laiką kartu dirbame, tai jau 20 su viršų metų. Labiau mecenatas dabar jau, ar toks ne? Kaip draugas. Kaip draugas, jo. Ir tiesiog saugos būriai buvo... Jie ir yra, šiandien dieną. Ir yra. Bet kada jūs būdavo Šiauliuose? Visur mes, jūs šiauliečiai, mes, aš sakau šiauliečiai, jūs matydavom... Tai buvo mūsų Seimo narys, mūsų kieme. Ir kuo didesnė, kuo aukštesnė tapo jūsų politinė karjera dabar yra šiuo metu. Žmogaus teisų komiteto pirmininkas esat. Kuo didesnė, ir pirmininkas. Kuo didesnė atsakomybė, kuo didesnis darbas, tuo mažiau mato jų žmonės. Ir toks paradoksas išeina, kad kaip ir nebėr, nebeturim to Seimo nario, nebedirba jis čia mums šiauliečiams. Kaip tai... čia toj vietoj? Čia gal mano oponentai labai pasidžiaugtų, bet aš nuliūdinsiu tuos, kurie taip mano. Mes labai dažnai iš tikrųjų išnekamės ir su Šiaulių miesto mero dėl Šiaulių klausimų. Mes skirtingai matom kelius, bet tikslas yra vienas – Šiauliai. Šiaulių miestas ir jo infrastruktūra ir klestėjimas. Gerąją žodžio prasme. Tai taip, pareigos duoda... ne tik galimybė, bet ir pareigas tau dirbti truputį kitaip. Aš esu Baltijos jūros parlamentinės konferencijos prezidentas. Tai visi metai buvo skirti Baltijos jūros regiono problematikai. Matome, kad Baltijos jūra mums labai mylima jūra, mums labai artima, bet labai užteršta. Ir tos problemos, kurios liktai mes jų nematom, liktai jūs yra antram, trečiam plane, tuo tarpu vokiečiai, suomiai, švedai, tuos klausimus kelia ir tik tokiam formate galima spręsti klausimus. Tai yra užterštumas, tai yra dugne paskandinto milžiniški kiekį cheminio ginklo. Ir nedaug diev, tas cheminis ginklas būtų išeitų į paviršių, būtų daug mirčių ir Baltija taptų mirusią jūrą. Tam yra didžiulė struktūra ir tam atstovaujam ir mes. Einam, aišinam, kovojam. O ir savanoriški saugos būriai. Esu ir juose, gal truputį mažiau negu būdavo. Esu ir prie moksleivių lygos. Ir buvo aš lyderis turnyras, kuris gaila po 13 metų numirė dėl įvairių klausimų, dėl įvairių priežasčių tame tarpe ir savivaldybės dėka. Savaime aišku, vat ir vakar buvau pas poną Karaliūną krepšinio muziejui. Bendradarbiaujam ir padedam, kad jis klestėtų ir matytus ne tik tai Joniškį, ne tik Šiaulių regione, bet ir Lietuvoje ir už Lietuvos ribų. Tam yra draugų, tam yra pažįstamų, tam yra draugystės ryšiai ir, aišku, informacijos teikimas visiems kitiems. Bet kokiu atveju politiko pareigos yra labai kontaktinis darbas. Kaip karantinas pakoregavo jūsų dienotvarkę, darbotvarkę? Galbūt atsirado kažkokių naujų pomėgių, o gal darbo būdų? Jo, iš tikrųjų, darbo būdų atsirado naujų. Mes atradom variantą ir tarptautiniai erdvėjai daugiau kontaktuoti su kolegomis ne akis į akį, o internetu. Mes Teams'ą naudojam programą, yra kitų programų įvairių, bet kažkaip tai Seimas mūsų pasirinko Teams'o programinę įrangą ir mes tai naudojam tiek su Skandinavais, tiek su Baltijos jūros parlamentinė konferencija, su Europos parlamentu. Tų formatų yra įvairiausių ir, kaip pavyzdys, esu Baltijos asamblėjos prezidiumo narys, tai su vadovais Latvijos, Estijos ir aš vadovauju Lietuvos delegacijai. Mes labai dažnai per internetą susisiekiam, pasišnekam, ne tik telefoniniai skambučiai, bet ir gyvi pokalbiai, matant kolegų veidus. Savaime aišku, tas savizoliacijos procesas, kurį teko man patirti, nes mano padėjėja Vilniui apsirgo, tai man teko keletą savaičių pabūti savizoliacijoj ir žiūrėti, kaip jausiuosi, kad neužkrėsti, nedaug diev užkrėsti kažką tai ir kad pačiam nesusirgti. Tai jis įpareigojo dirbti daugiau tą popierinį darbą, internetinį. Taip, internetas labai svarbi priemonė, instrumentas siekiant rezultato, bet gyvas pokalbis, žmogaus pokalbis, komandos susirinkimas yra visai kitas. Ir savaime aišku, tas sunkmetis, manau, kad jis dar ir tęsis, bus tų problemų, suformavo kitų įgūdžių. Kur kas geriau išmokau kompiuterį dirbti, kur kas geriau pradėjau gaudytis toje pačioje elektroninėje erdvėje, e-vadinamui, nors man tai visiškai nepatinka.
Gyvas žmogus, kaip minėjau, iš tikrųjų tai yra kur kas maloniau. Ir lengviau, ir paprasčiau, ir daugiau argumentų, ir emocijų daugiau matai. Nors, man jaunuomenė aiškina, kad viskas tas pats ir Facebook'e, ar visuose kituose formatuose. Dar grįžtant prie jūsų pomėgių ir hobi. Radio sportas yra tam tikra techninė kūryba. Užsiimate dar tuo ar ne? Taip, taip, tai yra 30 su viršų metų, sėdžiu vakarais, naktim, savaitgaliais radio stotyje, darau ryšius. Tai yra sielai, dušiai, turiu draugų ratą milžinišką, vien Lietuvoje yra mūsų 1,5 tūkstančio, o pasaulyje yra keletas milijonų radio mėgėjų. Turiu draugų Vokietijoje, Skandinavijos valstybėje, Japonų turiu draugų, Australijoje, Naujojo Zelandijoje. Tiesa, su jais sunkiau susisiekti radio bangomis, nes priklauso nuo jonosferos būsenos, nuo elektromagnetinių bangų sklidimo savybių. Bet Europos kontinente laisvai, nu ne kas dieną, kas antrą, kas trečią dieną bendrauju su kolegomis tiek iš vakarų, tiek iš rytų. Tai dabar juokais, o gal ir rimtai, galbūt šiame sporte yra išugdytos savybės, kurios jums padeda pajusti diapazoną žmonių populiarumo. Aš dabar klausiu apie turbūt politinių partijų priklausomybę arba nepriklausomybę, nes startavote į didžiąją politiką kaip Naujosios Sąjungos narys. Taip, 99 metais ponės Stasiūnaitė mane pakvietė į Naują Sąjungą, po Paulausko vėliavą, ir 12 metų sąžiningai atstovau Naują Sąjungą, iki to, kol neliko partijos. 2012 metų Liepos mėnesį buvo panaikinta Naujosios Sąjunga, jinai susilijo su darbo partija, Šiaulių skyrius, mūsų žmonių buvo 300 su trupučiu, priėmėm sprendimą, kad mes einam savo keliu, kadangi gerus santykius turėjom su Edvardu Žakariu, labai daug bendrų darbų turėjom, labai glaudžiai dirbome, tikrai Šiaulių miestui tuo laikotarpiu nuveikėm milžiniškų darbų, nors dabar labai skirtingai visi vertina, ypač naujieji tie, jie senų darbų nevertina, sako, tik tai mes vieni mokam dirbti, visi jūs seneliai nemokat. Nu, taip, galima taip nihilistiškai vertinti kitų nuveiktus darbus. Tai Edvardas Žakaris pakvietė mane su komanda, kvietė ir kitos partijos, bet artimiausiai dūšiai darbais, asmeniniu bendravimu buvom susijęs su Edvardu ir tikrai 1,5 metų mes ten buvome. Bet po 1,5 metų pajutom, kad mes nereikalingi. Ir tokia priešprieša atsirado. Socialdemokratų partijoje atsirado tokių trinčių. Ir kadangi mes atėjom, tai mes ir išėjom. Ir tada atsirado visuomeninis judėjimas už Šiaulius. Ir šiandien dienai jis yra ir svarbus. Tai yra komanda, kuri pasitikė vieni kitais. Mes po truputį augame. Tikrai ateina žmonės, kurie įdomu įvairių profesijų, įvairių sričių. Čia mums skirtingai labai vadina ir nereičiau tų visų pavadinimų vadinti. Čia kiekvienas žmogus kitą vertina pagal savo sugedimą laipsnį. 4 metai atgal su ponė Rima Baškienė mes pasišnekėjom ir pasiūlė mums bendradarbiauti ir dalyvauti Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungos sąraše. Mūsų valdyba priėmė sprendimą, ką mes bendradarbiaujame, sutarėm dėl sąlygų, aplinkybių, galimybių ir 4 metai dirbam kartu. Seime ir ne tik Seime. Tai dabar iš šituos rinkimus jau po 5 kadencijų, 6 kadenciją esat pasiryžęs dirbti? Su Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjunga, su ta, kurie jau praeituose rinkimuose, tik tiek, kad per 4 metus mes išbandėm vieni kitų nervus, išbandėm savo darbo stilių. Taip, pas mus ne viskas yra taip jau švelniai pasakius labai taip aksominis kilimas paklotas. Yra ir nesutarimų, yra ir sutarimų, yra vietų, kur aš labai pritariu, yra vietų, kur nu, truputį manau, kad kitaip reikėtų daryti. Bet atėjo laikas, kai Ramūnas Karbauskis sako, kad nu, jeigu pribrendot, tai kviečiam kartu toliau žygiuoti. Ir mes priėmėm sprendimą kartu žygiuoti toliau. Jūsų ambicijos šitose rinkimuose? Pakartoti tai, ką nuveikėm 5 kartus. Ir aišku, visa tai priklausys net ne nuo manęs vieno, o nuo šiauliečių. Jeigu šiauliečių pasitikėjimas yra nuveiktiem darbam, darbo stiliui, tai tikrai toliau pasiruošęs dirbti. Aš esu jau profesionalus politikas. Ir pameluočiau, kad nesimokiau, nedariau žingsnių tam, kad tobulėčiau. Mokiausi, ką aš ir minėjau. Tai tiek šiandienos laidoje. Dėkoju žiūrėjusiems ir ačiū svečiui už dialogą. Dėkoju už dialogą.
Mm-hmm.